Labas, Diana. Labas, Ieva. Labai malonu iš tikrųjų šiandieną tave pakalbinti. Ir gal nesijauskim kažkaip nekomfortabiliai, o tiesiog pakalbėkim apie tai, kas mums labai svarbu ir manau, kad daugumai žmonių yra svarbu sužinoti, kas tu ir kas čia per vieta. Taip, tai labai malonu. Iškart sulauk tokio klausimo, man svarbiausia. Tai aš esu Diana, esu Forma Vintage studijos kuratorė ir įkūrėja ir visas veidas, kuris slypi už šio ženklo. Tai o Forma Vintage, jau iš karto pavadinime yra tas žodis vintage, tai yra vintažas. Mes parduodame, renkame, surandame vintažinius baldus, kurie iš esmės yra pagaminti praeitam šimtmetyje nuo maždaug 6 iki 9 dešimtmečio. Tai būtent tokie baldai ir yra įvardinami šiais laikais kaip vintažas, kurie nebuvo gaminami masiškai, buvo sukurti tam tikrų laikotarpių, atspindėjo to laikotarpio stilių, ideologiją, filosofiją, visą bendrą poreikį. Kaip gimė Diana pats pavadinimas, nes jis kalba apie formą ir apie vintažą. Taip, pavadinimas gimė tiesiog natūraliai, tikrai nebuvo kažkokios marketingo strategijos ar panašiai, tiesiog žodis forma, man atrodo, tinka labai daugam ir jisai gana yra tikslus. Iš karto apibrėžia. Žodžio vintage kaip ir norėjosi, vintažas ir forma vintage. Šitie du žodžiai jau apskritai pasako, kad ta forma, tas baldo pavidalas ir vintage greičiausiai nusako jo laikmetį, tai kad jisai pagamintas 20, 30, 50 metų iki dabar. Diana, papasakok, kaip tu atrandi visas tas formas visame pasaulyje, kaip viskas atsiranda čia, šitoje erdvėje. Tai tie baldai, kažkokios formos, apstatymai visada mane domina, bet plačiau ir giliau pradėjau domėtis būtent vintažiniais baldais, senais baldais, pagamintais anksčiau. Prieš kokius gerus 4 metus, kai pradėjau įsirenginėti savo namus, norėjusi kažko išskirtinio ir tai irgi atsitiko iš tikrųjų užsienyje, kur teko dažnai lankytis, tiesiog einant savaitgaliais į vadinamus flea market arba blusturgius, sendaikčių parduotuvės ir panašiai, tik tai, kad tose vietose tu turi turėti kantrybės ir tu turi atrasti, ieškoti, kapstytis. Tai vat dabar įkūrus šitą studiją, mano tas tikslas ir buvo savo tą smalsumą, savo paieškų dėka per savo filtrą perleidus tuos baldus atvežti čia savo klientam, kuriems nereikia eiti į sendaikčių parduotuvės, ieškoti, kapstyti, atrasti, valyti dulkes. Tai dėl to mes čia galbūt neturim ypatingai daug tų baldų, bet jie visi yra praėję tam tikrą mano filtrą, jie tarpusavį dera, jie netgi išdėstyti studijoje yra taip, kad jūs ateinat ir jūs jau matot galbūt net tą baldą savo namuose, nes jis čia pateiktas iš karto funkciškai, estetiškai ir belieka tiesiog pasimti ir neštis namo. Ar dažnai pasitaiko tokių žmonių, tokių klientų, kurie nori būtent kažko specialiai, bent jau palei kažkokius pavyzdžius savo siųstus? Taip, tai tokių užklausų būna. Daugiau atsiunčia nuotraukas, pavyzdžius, tie, kurie tikslingai ieškosi, arba tai yra žmonės, kurie dirba interjero dizaino srityje, interjero dizaineriai, kadangi jie ieško tam tikrų pozicijų, tam tikrą vietą, tai jie turi galbūt medžiagiškumo, formą, kurios jiem reikia, su pavadinimais tam tikrais laikmečiais. Labai laukiu tokių klientų, jų nėra daug, bet tie žmonės, iš tikrųjų, jie jau būna daug labai namų darbų pasidarę, jie jau žino, ko nori, jie supranta, kas tai yra, jie normaliai priima daikto nusidėvėjimą, kažkokius trūkumus. Kalbant dar apie šitą tavo erdvę, ji yra nauja, kiek jau laiko tu esi čia įsikūrusi Sendvario dvare? Taip, tai Sendvario dvare mes greičiausiai irgi esame vieni pirmųjų. Įsikūrėm praeitų metų gegužės mėnesį, tai va tuoj bus metai.
tvarkėmės dar aišku kažkiek ir nuo birželio mėnesio turėjom atidarimą ir jau laukiam klientų pas save čia. Tai vat metai prabėgo laiko ir kitos vietos kol kas neįsivaizduoju. Kaip apskritai atrado Sendvario dvarą? Taip, tas laikas, aš atsimenu kaip dabar, tai buvo gruodžio mėnuo, aš desperatiškai ieškau patalpų metus laiko, senamiestį. Kaip aš turėjau viziją, aš žinojau, kokių patalpų aš noriu, sandėliavimo kažkokių patalpų, tiesiog baltom sienom, balta šviesa man netiko, aš turėjau viziją, kad tokiai veiklai patalpos turi būti atitinkamos. Tai arba senamiestis tai turėjo būti kažkokia autentika, bet nieko tokio neradau. Nes man buvo svarbu pirmas aukštas, kadangi baldai, išsikrovimas, privažiavimas, patogumas. Ir tada viena pažįstama mūsų šeimos labai artima sako, žinai, ten Sendvario miestas dar buvo, yra atkuriamas kaip pastatas, jis statys naują miestelį, tau reikia nuvažiuoti pažiūrėti, atsiuntė man tuometinės brokerės numerį, susitark, tau aprodys, nuvažiuok. Kažkaip nieko nelaukėm, mes paskaminom, susitarėm ir buvo gruodžio mėnuo, mes ateiname šitą pastatą, mums aprodė visas laisvus tuo metu laisvas patalpas, kurios buvo ir mes ateinam čia, šitos patalpos, tam virš 100 kvadratinių metrų, man tada atrodė tikrai daug ir aš negalėčiau kaip ir nerti į tokią didelę erdvę, daug įsipareigojimų, nuoma ir panašiai, užpildymas. Bet mes atėjom kartu su vyru ir šitie langai, jie buvo užklijuoti tiesiog kažkokia plėvelė, čia visur buvo smėlis, šalta, bet aš pamačiau balkius, pamačiau plytas raudonas, aukštį šitų patalpų, jau susipažinau su visų projektu ir sakiau, kad viskas. Aš noriu čia. Ir kažkiek mes dar gal savaitę, 2 pagalvojom, pasidomėjom, pažiūrėjom planus ir tada nusprendėm, kad kraustomės čia dviese. Kartu su vyru, jo įmonė ir Forma Vintage turės savo tokią įkvepiančią erdvę ekspoziciją. Taip. Čia renkasi tokie išskirtiniai, tikrai išskirtiniai, unikalūs tokie verslai, kurių tu mieste ant kiekvieno kampo, sakykime, taip nerasi, nepamatysi. Tai yra autentika, visiška, tai yra istorija, tikra istorija. Ir jau, sakau, jūs sakykit visi, ką norit, dirbti ir būti įkūrus verslą dvare. Taip, čia jau toks jau lygis, nes dvarų daugiau nebebus, niekada. Kalbant apie apskritai šitą projektą dar, kaip tu, Diana, įsivaizduoji visą šitą Sendvario dvaro kompleksą, miestelį mūsų, ką tu jame matai, kaip tu įsivaizduoji, kas jame bus, kaip jisai gyvuos? Aš galvoju, kad tai bus toksai miestas mieste. Galbūt kažkiek nišinis, galbūt ne tai, kad ne kiekvienam, bet tai bus toksai mažas miestas mieste su pramogom, su užsiėmimais, su veiklom, su parduotuvėm, su renginiais, tiesiog visai šeimai, kur galbūt netgi atvykus savaitgalį praleisi čia popietę, o galbūt ir ilgiau ir papietausi, ir kažką įsigysi. Ir labai tikiuosi, kad ateis čia lygiai taip pat verslai, kurie vertina tą autentiką, kurių veikla galbūt kažkiek yra susijusi, tos pačios vertybės ir kad tai bus tokia didelė bendruomenė.